Sveikinu, sveikinu, mano nuoširdžiausi linkėjimai tau ir dabar jau nuo ryto iš tikrųjų jaučiu impulsą padaryti šitą laivą ir pasidalinti savo įžvalgomis, savo pastebėjimais iš gyvenimo, kaip keičiasi mano gyvenimo kokybė. Nuosekliai medituojant, judant, galima sakyti tiesioginiu, tiesiu vidinio išlaisvėjimo keliu, kuris visą laiką prasideda nuo pabaigos, kad aš jau ir visada esu laisvas, kaip ir tu. Tai yra tiesiog dėmesio, nuolatinis dėmesio atkreipimas, nuovokos atkreipimas į šią tiesą. Galima sakyti, toks ir būtų mano meditacijos pagrindas. Atpažinti, jog aš jau ir visada esu absoliučiai laisvas, aš ir esu šitą laisvę. Nuo visko. Nes viskas pasireiškia manyje, mano nuovokoje. Ir taip, nes mes šitame pasaulyje turime tokią liguistą priklausomybę nuo įvairiausių minčių, emocijų, nuo baimės, įvairių baimė grįstų įsitikinimų. Tai taip. Kaip aš tai matau, jog iš tikrųjų, jeigu mes norime jaustis laisvi nuo baimės ir nuo tų visų varginančių minčių, žalingų priklausomybių, kas gali būti susijusios su pilvu, su tarpukoju ir taip toliau. Tai gali būti taip, tai gali būti tiesiog mintis, tam tikros teisinčios mintis, su kuriuom mes save irgi iš dienos į dieną tiesiog prievartaujame. Tai yra aišku, įvairių metodikų galima kurtis įvairius režimus, įvairias programas sau, kaip sakant, prisižiūrėti save, kažkam tai veikia, čia pagal sąmonės lygį. Bet bent jau man asmeniškai, vat, tokie kažkokie griežti režimai, bandymas save įsprausti kažkokius rėmus, niekada gerai neveikdavo, nes tai vis tiek tu lieki beveik toj pačioj sąmonės būsenoje ir dažniausiai tu save taip užspaudi ir tada vis tiek tos visos baimės ir baimė grįsti troškimai kažkaip kitaip išsiverčia, kažkaip kitaip apverčia, išsiverčia tavo patyrime. Nu, sumoji vis tiek tada nejauti tos tikros laisvės, tikros pilnatvės. Nes bandant išsilaisvinti iš vienų dalykų, tu tarytum save įkalini kitose dalykuose ir jose irgi atrandi ribotumą ir taip toliau, ir teisimą ir taip toliau. Tai man efektyviausias kelias iš tikrųjų yra vertikalus, galima sakyti, kada aš tarytum kylu virš visko, kylu į visiškai kitą sąmonės lygį, būtent per kasdienę dvasinę praktiką, per meditaciją, per dėmesio kreipimą į savo tikrąją natūrą, į savo dieviškąją natūrą, kuri yra visada, kaip ir sakau, laisva nuo visko. Net nuo susidomėjimo apie save.
nuo visų nuomonių apie save. Ir taip, tai yra darbas iš tikrųjų, kada mes taip esame inertiškai pratę įsisukti, įsivelti tas emocijas, tas mintis, tas įvairias kūniškas traukas, kurios tarytų mus užvaldo kabutėse. Taip, prieš visą tai atsilaikyti mes turime, taip, mes turime prisiminti iš tikrųjų savo absoliučiąją galią. Tam ir yra skirta šita praktika. Tiesiog sugrįžti tai, sugrįžti tą tyrumą ir tą absoliutumą, kuris tu esi, kurio niekas negali pajudinti, kurio niekas negali paveikti. Ir taip, tai yra tas darbas tiesiog, kad tu pastebi, nes tos mintys jos nepastebimai, vos tik tavo sąmonė truputį pradeda klaidžio, truputį liktais tu apleidi tą paaukštintą sąmoningumą, tos visos mintys, emocijos vėl nepastebimai tave įtraukia ir turi vėl pastebėti tai. Ir vėl sugrįžti, vėl suvok, va dabar aš ką tik buvau šitoje projekcijoje ir dabar aš ją suvokiu ir aš esu už jos. Ir tada vėl viską sąmoningai paleidžiu ir tiesiog lieku su tuo, kas natūraliai lieka. Ir būtent lieka tik tais tą laisvę, taiką, palaimą, aiškumas ir taip toliau. Tačiau tam protui, apgavikui irgi, apie kurį neseniai rašiau blogę, tai yra labai nuobodu. Atrodo, jisai sako, kad čia yra labai nuobodu ir štai imk šitą projekciją ir velkis dalyvauk čianais. Čianais bus įdomiau, čianais bus smagiau. Ir taip, ir kuo ilgiau tu gali išbūti toj vidiniai tyloj, tai taip, tai tam protui apgavikui tai yra visiška mirtis. Ir aš nesakau, kad pats protas yra blogas, aš nesakau, kad pats ego yra blogas, aš tik tai sakau, kad yra mumise ta tokia, kaip čia jinai vadinasi, parazitinė programa, kurią aš vadinu proto apgaviku, kuri yra paremta va tom iliuzijom, atskirumo, ribotumo, trūkumo, baimė, bandymo kompensuoti kažką, ko tu niekada iš tikrųjų nepraradai. Tai taip, tai tam protui apgavikui tai atrodo kaip visiškas savęs įkalinimas, kaip visiška mirtis. Visko, kas geriausia praradimas, bet tai yra apgaulė. Iš tikrųjų, tu judi į visišką laisvę, į visišką laimę. Ir nuostabų energingą gyvenimą. Ir taip, ir aš pastebėjau, vat, su šita praktika, kuo tu labiau būni tame, kuo tu dažniau grįžti į tą savo tikrąją natūrą ir ilsiesi, marinuojasi joje, tuo labiau tave, tuo mažiau tiksliau pradeda tave dominti. Tas visas mintis, kurios anksčiau atrodo taip tave užvaldydavo, įtraukdavo ir tu negalėdavai atsispirti tom visom traukom, emocijom ir taip toliau. Pykčiai, pavydai, teisimui ir tada kažkiam nerimastingumų ir tada savęs užbukinimų ir visą šitas dinamikos, tavęs pradeda tiesiog nebedominti. Tu tiesiog iš to išaugi. Tai dėl to ir sakau, man tai yra efektyviausias būdas. Jeigu tu nori iš tikrųjų išsilaisvinti iš baimių ir troškimų,
tokių kaip to nepasotinamo alkio troškimų, kaip ten budistai vardina, alkanosios dvasios būna, žmonės, kurie įsivelia visą šitą velnio ratelį. Tai jeigu tu nori iš to išsilaisvinti, tai tu gali pirmiausia suvokti, kad tu besisukant tame ratelyje niekada neužpildysi tų troškimų, niekada nepabėgsi nuo tų baimių, tai tęsis amžinai. Tai gali tęstis daugybę gyvenimų, jeigu nori. Bet taip, išėjimas yra vertikalus, išėjimas yra už to ribų, išėjimas yra į vidų. Čia yra irgi tik tai simboliai, bet iš tikrųjų į tą tikrąją natūrą. Pabudimas į savo tikrąją natūrą, dėmesio kreipimas į Dievą, kai kurie vadina, į viso ko šaltinį. Tai būtent tai. Taip mes išsilaisviname. Tenais mes atrandame tai, ko mes iš tikrųjų ieškome per tas visas, kaip ir sakau, apgaulingas priemonės, išsiderinusius būdus. Kurios mums siūlo protas apgavikas. Visą tai žadėdamas iliuzinėje ateityje. Tokia pagrindinė žinutė mano šiandieną. Ir taip, ir aš pastebėjau per visas tas praktikas, per visą šitą praktiką, vientisą praktiką, per šitą ašį, šitos ašies palaikymą savo gyvenime, aš pastebėjau, kad taip, aš turiu daug daugiau energijos. Aš labai daug energijos turiu, nes tiesiog, jo, dauguma minčių, kurios sklando šitam kolektyve, manęs tiesiog nebedomina, manęs tiesiog nekabina. Ir aš tada pastebėjau, kad aš anksčiau išvargdavau būtent dėl tos visos gausos minčių, kad aš sukdavausi tose visose mintise. Ir tai taip, tai siurbia energija, sakykime, mūsų gyvybinė, fizinė energija. Baimės laikymas, jisai daugiausiai energijos suryja. Ir taip, ir tu negali būti laisvas nuo baimės, siekiant užsitikrinti daugiau saugumo per visokias fizinės aplinkybės, priemonės, ten pinigus, ar kad ir kas tai bebūtų. Pažinti santykius, kad ir kas tai bebūtų. Ne. Iš baimės mes galime išsilaisvinti tik tais pažindami savo tikrąją natūrą, kuri yra absoliuti, kuri yra viskas vienu metu. Kol tu tiki, kad tu esi atskiras individas, tu negali iš tikrųjų būti laisvas nuo baimės ir tuo pačiu besąlygiškai mylintis. Viskas užklius ties tavo ribomis, ties tavo ribotumais, ties tavo šališkumais. Ir manipuliuojant aplinkybėmis to ištaisyti, ištygyti, ištobulinti niekada nepavyks, kad ir kaip stengtumės. Nes pagrindinė šakninė idėja, kuri visą tai skatina, motyvuoja, yra neteisinga. Apgaulinga. Meluojanti savo. Kaip tai tikrai natūrai. Ir įvairios priklausomybės irgi nuo visokių ekstremalių patirčių. Aš irgi gan ekstremalus, labai mėgdavau viskas ekstremalias patirtis. Per jas tarytum patirdavau irgi įvairius tuos
tas, tokias, sakykime, dvasinės realizacijas, įvairias tokias pastiprintas, atšviežinančias pamokas, bet dabar irgi vis labiau ir labiau matau, jog iš tikrųjų pati geriausia būsena tai yra natūrali, paprasta, paprastas buvimas. Priklausomybė nuo natūralumo, nuo paprasto va šito aš esu. Tai yra jo, vienintelė, galima sakyti, iš tikrųjų sveika priklausomybė, tai va būtent kreipti dėmesį į savo tikrąją natūrą, ilsėtis joje, gyventi iš jos. Be jokio trūkumo, su besąlyginė meilė, begaliniu sklandumu. Iššūkiai pasireiškia, tačiau jie taip pat yra patiriami su visu tuo sklandumu. Tai šiandien vesiu meditaciją savo meditacijų grupėje. Jeigu kažkas norit prisijungti prie šios grupės, tai vis dar galite jungtis. Jau vienas mėnuo praėjo. Tai aš kiekvieną savaitę tenais vedu meditacijas su vis irgi įvairiais atnaujinimais, kvėpimais. Tiesiog dalinuosi savo daugiametę patirtimi. Ir taip, ir aš jaučiu, kad tai labai labai paspartina visą šitą išlaisvėjimo, šitą vidinio išlaisvėjimo procesą, negu bandyti medituoti vienam kažkaip ir su mažai žinių. Tai taip, daugam tas išlaisvėjimas iš vis gali atrodyti kaip neįmanoma misija. Nes tu vos tik atsisėdi, pabūti tyloje ir iš karto tave išriškėja tie visi vidiniai demonai ir dauguma žmonių tiesiog negali išlaikyti tos tylos. Jie nuolatos kažkur bėga, jie nuolatos yra toje bėgimo energijoje. Ir taip, nai, mūsų šitam pasaulyje yra įgavus labai didelį pagreitį. Ir labai yra palaikoma dar vis irgi to kolektyvo. Tai taip, tam ir yra naudingos grupės, tam ir yra naudingas vedimas, tam mes ir esame vieni dėl kitų. Padėti vieni kitiems. Viskas, ko reikia iš tavo pusės, tai tik tais nuoširdaus troškimo, pribrendimo, tikrai laimiai. Iki tikros laimės mes galime bręsti, kaip čia, gradually, nu, tarkim, laipsniškai, po truputį galime judėti per visą šitą aplinkybių fizinėje tikrovėje mokykla per įvairiausias pastangas ir nusivylimus, įvairiausias viltis, vat irgi ir nepasiteisinimą jų. Galima eiti tokiu keliu ir tiesiog taip išsekinti save, išsekinti tas iliuzijas, patirti daugiau kančios ir tada pribręsti. Arba galima eiti tiesioginiu keliu, kuris nereikalauja beveik šitos pamokų, kuris anuliuoja iš tikrųjų visas tas pamokas.
Tai aš ir kalbu apie tai. Aš ir esu vartai į tai. Į tą palaimą, kuri visada yra čia, kuri niekada nebuvo niekur dingusi. Mes tiesiog taip užimam savo nuovoką, savo dėmesį su tom įvairiausiam mūsų apakinančiom idėjom ir mintim ir emocijom ir pats tada visą tą virtinę pamokų, patirčių. Tai tam reikia pastangų. Iš tikrųjų, viso šitoj virtiniai mums reikia, tarytum, mūsų traukia, ne tas sukūrys, ne tas toks pražutingas iliuzijos sukūrys. Ir mums reikia, tarytum, dėti pastangas, kad išplaukti iš jo gravitacinio lauko. Tai čia ir yra ta kasdienė dvasinė praktika. Ir iš tikrųjų, kada mes jau išplaukiame, mes pradedame, mus pagauna kitas, su kuriais mus pagauna tas tiesos gravitacinis laukas ir jis tada jau mus vis lengviau ir lengviau irgi neša. Ir taip ir tada mes jaučiame vis daugiau ir daugiau tos natūralios palaimos, kuriai nereikia pastangų, vat, kad jinai būtų. Tai laisvei, tam buvimui nereikia jokių pastangų. Jisai esti be pastangų. Jam neegzistuoja šis nieko, kas būtų atskira nuo to. Tai dėl to ir sakau, jog tai yra sveikiausia priklausomybė. Vat kaip tokia kasdienė dvasinė praktika tiesioginė, nes jinai tave kreipia į tą būvį be pastangų. Tu dedi pastangas tam, kad būtum be pastangų. Juk to mes visi ir siekime, tai to mes visa žmonija ir bando pasiekti per įvairiausias, vat irgi ribotus būdus, vat per technologiją, per, na, aišku, čia viskas vis tiek priklauso, viskas turi savo laiką, savo vietą, viskas yra ok. Bet mes galime matyti, jo, kad tai yra tai, ko mes siekime. Mes dedame pastangas tam, kad po to tarytų mažiau dėti pastangų. Viską automatizuojame, viską supaprastinam, optimalizuojame. Ne? Tai mes su moji siekime šitos būsenos be pastangų, šitos dieviškumo būsenos, kada tu gali ilsėtis kaip dievas per savo 7 kūrinijos dieną, kada jau visa kūrinija sukurta, viskas veikia, viskas tobula ir aš galiu ilsėtis. Čia yra mano natūrali būsena kaip dievo. Leisti kūrinijai tarnauti man, ne? Ja, mes galime tai matyti iš labai egocentrinės pusės, iš tos iškreiptos pusės. Bet mes tai galime matyti ir iš labai šviesios pusės. Iš tos pusės, kada tu tiesiog palaikai besąlyginės meilės erdvę ir leidi visuotiniai darnai veikti per tave, per viską ir matyti, kad tai ir yra viskas. Tu esi tai. Ir nėra nieko atskiro nuo to. Tu esi visas tas, kas yra. Ir tai reiškia, jog taip. Nereikia nieko forsuoti, nereikia nieko laukti. Tačiau taip, iš šitos susikurtos visos mūsų iliuzijos ir įpročių atskaitos taško mums reikia dėti pastangas
kad sugrįžti savo natūralumą, sugrįžti savo tyrumą, kuris visą laiką yra čia. Ir sakau, visa šita dvasinė kelionė tai yra tiesiog kaip ir savęs perorientavimas į tai. Ir taip, tam reikia pastangų. Tai yra iššūkis. Tai yra mūsų susikurtas iš tikrųjų iššūkis, kad mes tada dar labiau įvertintume tą savo natūralią būseną, tiesą. Ir čia gali būti irgi tik tai analogija su šita, sūnum paklydėliu, ne, kai išeina pasiklysta, arba netgi su Adomu ir Jėva, ne, kai jie išeina pasiklysta, ta tame dualybės visame sapne, tame atskirumo sapne, kur yra gėris, blogis ir šališkumai ir bandymas per to šališkumus pasiekti vienybės, bet tai niekada neišeina, visą laiką vyksta paradoksai, prieštaros ir taip toliau. Kol galiausiai taip ta kelionė yra išsekinama, atsiranda širdyje tas impulsas, tas ilgesys sugrįžti namo. Ir tada prasideda įdomi, smagi kelionė namo. Tik tai yra simbolis, iš tikrųjų taip viskas yra čia, namai yra čia. Tais mes jų nematome, mes jų nepatiriame. Kaip ir Jėzus irgi buvo sakyta, dangaus karalystė visur čia aplink jūs, bet jūs jos nematote, jūs jos nepažįstate. Jūs nematote, kad visas šitas fizinis pasaulis tai yra sapnas, projekcija, kuri yra išprojektuojama rojuje, vat. Toje dangaus karalystėje, kurioje mes visą laiką amžinai esame. Besaliginiai meiliai, vienybei. O čia tik tais žaidimas, per kurį mokomės galbūt apie tai labiau tai įvertinti. Ir kas vat ko, kas fainiausia, ką mes galime susikurti visame šitame patyrime, tai vis dar būnant čia, vis dar būnant šitame pasaulio sapne, taip pat žinoti, jog tu esi toje amžinybėje, jog tu esi tą amžiną beribę, besąlygiškai mylinti esybę. Ir kaip tada pasikeis šitas sapnas su šita nuovoka. Tai, va, tai yra labai įdomu. Tai yra labai nuostabu. Labai nuostabus atsiskleidimas. Kaip pasikeis mano santykis su viskuo, ne? Kada aš iš tikrųjų savo tiesioginių patyrimų be abejonių žinosiu, kad aš esu nemirtingas. Amžinas. Beribis. Tai apie tai. Apie tai yra šitas sapnas, šitas gyvenimas, kuris yra laikinas. Ir dėl to taip, aš kviečiu nesnausti, nes viskas labai greitai praeis. Ir tu čia nesi tam, kad save išlaikytum, tam, kad išgyventum, kad kažką užsitikrintum. Tavo
širdis trokšta patirti kuo daugiau tikrumo ir nuoširdumo. Čia ir dabar atiduoti viską, neturėti nieko ir jo, susigrąžinti visą savo galią. Tai tam aš taip pat ir esu atvėręs vartus į savo asmeninės sesijas ir į savo asmeninės individualias keliones kartu su manim. Kada mes galime 3 mėnesius nuosekliai dirbti kartu ir iš tikrųjų pasiekti tikrus pokyčius. Realizuoti tos pokyčius, kurių trokšta tavo širdis. Galbūt tai yra tai, ko tu laukiai visą savo gyvenimą. Ir tai yra čia, priešais tavo akis, bet tu vis dar lauki, tu vis dar tikėsi, kad tai ateis kažkur, kažkada. Vėlgi tas protas apgavikas visą laiką viską nustumė į praeitį. Nu, gal vėliau, gal po kažkiek mėnesių, gal dar ne dabar, gal kada kitą kartą. Kaip kviečiu kartais irgi žmonės į savo webinarus, kurie pasižymi, jie sako, kitam kartui, arba į kursą kažkokį irgi pasižymės, kur, nu, va, pasižymėjai ar dalyvausim. Sako, kitam kartui atidedam, dabar negaliu, ir niekada ir negrįžta, dažniausiai nebūna to kito karto. Tai taip, tai ir skatinu nustoti atidėlioti. Ir jeigu tu jauti trauką, ir tau nebūtina nieko, žinot, tau nebūtina būti tam pasiruošus, tau net nebūtina tenais žinot, kaip tu už tai susimokėsi ir taip toliau. Visa tai antraeiliai dalykai. Pirmoji eilė yra nuoširdumas. Nuoširdumas yra viskas. Sąžiningumas, atvirumas, nuoširdumas yra viskas tame. Visa kita seka iš paskos natūraliai. Tai yra dabar. Tu arba tai integruoji dabar, arba tai lieka tik tais dar vienas konceptas. O visas šitas video, kurio aš ką tik pasidalinau, jeigu tu to neintegruoji, tai liks tik tais dar vienas nuobodus konceptas tavo tame protė. O, okay, supratau, važiuojam toliau, sekantį, ne? Taip mes ir numetame tą brangą akmenį. Ta ištiesta Dievo ranka, kuri visą laiką tave kviečia į tikrąją taiką, į tikrąją laimę. Pilnatvę, prasmingą gyvenimą. Tai ačiū labai, kad išklausei šios žinutės ir taip. Išjausk, tai gali dar kartą viską perklausyti, galbūt ne nuo pradžių žiūrėjai šią transliaciją. Bet ir bendrai, jeigu ir visą žiūrėjai šitą įrašą, gali dar kartą perklausyti, išjausti, pajausti. Ir tada, jeigu surezonuos, jeigu pajausi tą kvietimą, pašaukimą, tai tiesiog aš esu čia. Iki.